Šita Kauno naujamiesčio dalis atsirado, kai Kaunas tapęs Rusijos gubernijos miestu. 19 amžio vidury buvo padarytas jam bendrasis planas ir šitas Nemuno, kaip sakyti, slėnis suplanuotas tam kvartaliniam užstatymui. Užstatymą formavo, buvo miestas tvirtovė, fortais apstatytas, tai kariniai reikalai neleido statytis gana aukštesnių pastatų, turėjęs tokį statusą, dėl to tie ir tik tai tapus jau nepriklausomais Lietuvoj, tai gavo, kai sostinė tapo Kaunas, gavo kitą vertybę ir pradėjo statyti tuos didesnius visuomeninius pastatus. Visą laiką buvo transportas, konkė pradžioje buvo toks arklių traukiamas vežimas ir tik tai jau čia tarybiniais metais 72, kiek prisimenu, buvo padarytas projektas ir nuspręsta daryti pėsčiųjų gatvę. Nu, tai čia mūsų minim, tai toks kaip ir Kauno stebuklas atsitinka. Bet darimas gana įvyko, kaip sakyti, viena pusiškai. Padarai vieną dalyką, neįvertini, kad ką nukenčia kita pusė. Tai va ta nefasadinė pusė, kiemų struktūra. Jinai buvo kaip užspausta ir jinai prarado vertę ir jinai nustojo vystytis. Ir dabar tą matome puikiai, jeigu paeisite kvartalo vidumis, tai ten tikrai yra 19 amžiaus sandėliukai, lauko tualetų darasite ir griuvėsiai, nes nebegali vystyti, nes sklypai sutvarkyti, viskas, infrastruktūra sugadinta. Tai mes vat, savo projekte ir bandėm ieškoti tų ryšių, kad kaip praverti tas ašis, kad tenai atsirastų kažkokios paralelinės gatvės. Ne gatvės, bet praėjimai, takai, viešos erdvės. Bėda buvo su Laisvės alėja, kad jinai tikrai padaryta tais laikais tarybiniais ir nebuvo kokybiškai padaryta. Ieškant šiuolaikinio piešinio Laisvės alėjos grindiniui, kadangi mes palikom tik tai kaip struktūrą atstatėm, bet vis tiek norėjosi, nebuvo ką, kad rekonstruoti ar kaip, norėjosi kažkokį tai, kad jinai vis tiek taptų šios dienos gatvė, nes šiandien darom tą rekonstrukciją, bet neatstatom buvusius visiškai dalykus, kas yra buvę, nes kažkada jinai buvo grįsta akmenim, paskui užasfaltuota, tai ieškojom to piešinio ir kažkaip atradom formą rombų ir trapecijų, iš ko dabar visa gatvė yra suprojektuota, tai mes iš tikrųjų tai tuo esam labai patenkinti. Iki to laiko, kol tapo pėsčiųjų gatvė, jinai turėjo palei fasadus šaly gatvių, sakysim, zoną, per vidurį tą bulvarų irgi pėsčiųjų zoną, o ta tarpuose buvo iš abiejų pusių alėjos medžių važiuojamoji dalis. Tai mes netgi ir savo projekte taip esame įvardinę, kad atstatoma važiuojamoji dalis, kaip sakyt, šiek tiek kabutėse, bet jinai suvokiama yra ir tiek spalva, tiek paskui pačių piešinių raštu išskirtos, aiškiai, tos yra zonos. Dviračių takas yra kaip mintis buvusios tos transporto arterijos piešinys. Ir jis galima jį perskaityti šiek tiek. Radikaliai kažko pertvarkyti, tai ta prasme tai nesiekėm. Tas, kas va žmonių sąmonėje patikrinta ir susigulėjo, kaip sakau, tas pats fontanas, ikoninis dalykas ir manom, kad tikrai labai puikiai buvo savo laiku suprojektuotas, kurio geriau padaryti net nėra prasmės, nes jis yra geras daiktas, prigijęs žmonių, kaip sakau, tarp žmonių yra mylimi dalykai, tai tie tuos stengiamės išsaugoti, taip kaip ir pačią struktūrą, net ir kaip sakai, soliukų, sakysim, kad toj pavėsiniai daly, kur yra tarp medžių, buvo suprojektuoti, tada ten irgi sudėlioti soliukai, tik tai tie, kad mes, manom, kad gal dabar atstatant tą bulvaro įvaizdį ir išryškinant aiškiai tas pėsčiųjų zonas ir tą buvusią važiuojamą dalį, tai mes gal tokį daugiau tvarkos padarėm su tais soliukais, mažiau yra kažkokių kitų formų.
Mes vis tiek laikom, kad yra pasiekimas didžiulis mūsų ir kartu savivaldybės kaip užsakovo dėka, kad buvo panaikinti nuo sovietmečio atsiradę, nu ir sovietmečio ir tam laikotarpyje iki rekonstrukcijos įvairiausi, nu, laipteliai, pandusėliai, kaip kas, kaip sakyti, išmanė ir prisitaikė, jis buvo savo patalpas, nu, kaip kas norėjo, nei ten jokių nebuvo vieningų sprendimų ir taip, tai tiesiog buvo priimtas bendru sutarimu, kad taip negalima elgtis, kad gatvė turėtų tikrai būti pritaikyta pilnai neįgaliesiems, tai mes vis tik laikom dideliu pasiekimu, kad daug tų įėjimų prisitaikė neįgaliesim. Ypač tavo zona, kuri prie Soboro, kurią pirmiausiai, nu, nuo kurios prasidėjo ta rekonstrukcija visa, jinai iš tikro tai visais laikais buvo tokia, nu, kaip mirusi ta zona. Tai vat po rekonstrukcijos, ką matom, tai jinai pati aktyviausia tikrai zona. Kavinės išėjo į gatves, labai smagu, kad tarp kitko irgi pasiekimas kartu su miestu, kad yra neleista daryti jokių terasų, jokių ten, kaip sakyt, stacionarių aptvėrimų ar dar, nu, tiesiog irgi vieningas sprendimas mūsų buvo toks nusiūlymas, kad to nereikia daryti. Ir gatvė iš tikro labai gyva, jinai po šitos rekonstrukcijos, tai nu net nėra ką lyginti. Mūsų manimu, tai kažkaip žmonės, miestiečiai, tai labai patenkinti yra kauniečių širdis.